Dabar augintinių skiltyje Veimaro trumpaplaukiai paukštšuniai. Nenustykstantis vietoje, kunkuliuojantis energija ir nepaliaujamai žaismingi. Tokie Veimaro trumpaplaukiai paukštšuniai mums pasirodo iš pirmo žvilgsnio. Šie šunys tikrai tokie, vienbalsiai patvirtina jų augintojai. Šiaip labai charizmatiškas šuo, jisai turi savo charakterį ir jeigu jis, pavyzdžiui, tuo momentu nenori su tavim bendrauti, tu jo neprisikviesi. Jeigu nei ko nors nori, nei pasidaro nežmoniško meilumo sutvėrimas ir tiesiog glaudžiasi, nu, kaip vaikas. Veimaro trumpaplaukių paukštšunių arba trumpiau Weimaranerių energija paveldėta iš jų protėvių. Manoma, kad šie šunys išvesti iš nuo 4 amžiaus Prancūzijoje medžiojusių šventojo Huberto brakų įliejus pointerio kraujo. Laikoma, kad tokį, kokį matome dabar, šunį išvedė Veimaro regiono kunigaištais Karlas Augustas. Tačiau, nors šie šunys ir vadinama viena seniausių vokiečių išvestų pointerio veislių, tačiau tiksli istorija nėra žinoma. Tikra tai, kad pirmasis Veimaraneris į veislės knygą įrašytas 1886 metais ir kad šis šuo nuo seno medžiojo. Aš esu medžiotojas ir ilgą laiką galvojau medžiokliai kokį šunį įsigyti. Dabar jam yra metai ir 3 mėnesiai, tai galima sakyti, kaip medžioklės tikros, tai tik tas pirmas sezonas. Mokom visų dalykų šitų, prasidėjo ančių medžioklės. Šitas buvo nuvažiavę pasižiūrėti, ne viskas gaunasi, bet reikia mokyti, dar dirbsim ir dirbsim su juo. Veimaraneris vadinamas universaliu paukštšuniu. Jis gali sekti kraujo pėdsakų, dalyvauti lauko ir vandens paukščių medžioklėje. Stipresnio charakterio šuo gali tarnauti varovų medžioklėje. Su veimaraneriais daug medžiojama ir šiandien, tačiau jie nėra patys populiariausi tarp medžioklinių šunų. Priežastis, anot veisėjos, šių keturkojų charakterių būdingas nepriklausomumas. Kad paruošti veimaranerį medžioklį? Šuo turi būti, su juo turi būti dirbama iki 3 metų, tai yra, tu turi nuolatos jį treniruoti, ta prasme, ir jie yra labai užsispyrę, labai savarankiškai. Daug fizinio ir protinio krūvio gaunantis veimaraneriai, o tai jiems būtina, sako veisėja, namuose yra ramus ir sugebantis prajuokinti namiškius savo išaiškomis ir elgesiu. Ne vieną amžių šios veislės atstovai gyveno kartu su žmogumi, tad ir dabar juos rekomenduojama auginti kaip namų šunis, o ne laikyti voljere. Ir visi veimaraneriai, sako veisėja, nesvarbu kur, Australijoje, Amerikoje ir Lietuvoje dievino komfortą. Jeigu nenorit šuns ant fotelio, tai tikrai veimaranerio geriau neimti. Arba jau tada reikia paties tokį minkštą guolį, kad jisai paprastai ant grindų negulės. O tada geriau ant kėdės užsilips ir pasėdės, bet ant grindų ne. Kaip rašė viena lenkų veisėja, man labai patiko jos posakis, kad tai yra labai patogus šunis. Jie mėgsta gulėti sofoj ir mėgsta martinį, suplaktą, nesumaišytą. Tai jie tokie vat ir yra. Reti mūsų šalyje veimaraneriai gatvėse nulydimi žvilgsniu, o šeimininkai sutinka. Daugelis sužavė šių šunų išvaizdą. Jų kailis gali būti tik pilkas, genetiškai vadinamas išblukusiu šokoladu. Tiesa, mažų šuniukų kailis labiau sidabrinio atspalvio. Mažylių ir akis kitokios, žydros įprastai keičiančios spalvą šunius laukus 3-4 mėnesių, kartais metų. Tuomet veimaraneris žvelgia jau gintariniu žvilgsniu. Tačiau pirmiausia atvirtina šių keturkojų šeimininkai, veimaraneriai gražus savo charakteriu, bet žmogui toks turėtų tikti. Jam, pavyzdžiui, yra būtina socializacija ir būtina dresūra. Tad, kad socializacija veimaraneriai natūraliai jie yra nepatiklus svetimai žmonėm. Kaip tik tai šuniukas gauna pilnus skiepus, taip jam iš karto reikėtų iš karto į dresūros aikštelę, kuo daugiau vaikščioti, kad kuo daugiau žmonės glostytų, kad susipažintų, kad šuniukas džiaugtųsi šiaip paprasme žmonėmis. Šios veislės atstovai nuo veisėjos mokosi greitai, tačiau tik teigiamai motivuojami. Jie myli žmonės, tačiau yra atsargus. Jiems būdingas sargumas, bet ne agresyvumas. Fiziškai ir psichologiškai veimaraneriai bręsta ilgai, iki 3 metų amžiaus. Prieš renkantis tokį šunį, sako veisėja, būtina gerai apsvarstyti, ar tiks energingas jo charakteris. Jei taip, domėtis kokių linijų tai šuo. Jeigu pasimsiu darbinių linijų veimaranerį namams, tai bus tikrai nei šuniui gerai, nei šeimininkas bus laimingas. Ir tikrai nesidžiaugs, kai ten kiekvieną kartą grįžęs turės namus tvarkyti ir kas metai tapetuoti iš naujos sienas arba ten perdažinėti.
Nors stiprus darbiniai veimaraneriai auginami Švedijoje, Norvegijoje, apskritai veislė itin puoselėjama Australijoje, Jungtinėse valstijose, Lenkijoje, Italijoje. Mūsų šalyje yra nemažai veimaranerių su medžiokliniais dokumentais, o su Lietuvos kinologų draugijos vos keliolika.